Lengvai mezgamos pažintys ir virtualūs draugai, atviri pokalbiai su kažkuo iš anapus ekrano ir slidiriba tarp nuoširdumo bei nesaugumo. Tai tinklas. Naujas režisieriaus Andriaus Saliutos dokumentinis filmas, kuriame pasakojama apie virtualioje erdvėje vykstančius procesus, apie jų įtaką vaikams ir paaugliams, apie tai, kas jų ten laukia, ir apie tai, ar tėvai žino, ką jų atžalos veikia sėdėdamos prie kompiuterio. Ten parodomos keleto šeimų istorijos, keletos paauglių istorijos, kaip buvo einama. Reiškia, nuo visiškai nevaldomo interneto naudojimo iki tam tikromis priemonės apriboto interneto naudojimo ir kad tai visiškai nepakenkia tų vaikų, sakysim, socialinio bendravimo ar šviečiamojo kokio tai pobūdžio poreikiams, bet tai padidino tų vaikų saugumą. Tai yra tikros šeimos, kurios gyvena šalia mūsų, tai niekas nėra suvaidinta, visa tai yra tikra. Statistikos departamento duomenimis, pirmąjį 2009 metų ketvirtį internetą namuose turėjo daugiau negu pusė mūsų šalies gyventojų. Apklausos rodo, kad aktyviausiai juo naudojasi vaikai ir paaugliai, 12-15 metų amžiaus grupėje beveik visi. Mūsų vaikai ir paaugliai vartoja internetą tiek pat ir taip pat intensyviai, kaip ir užsienio šalių vaikų ir paauglių, vaikai ir paaugliai. Kitaip tariant, 98% ir daugiau iki 15 amžių vaikų nuolatos mirksta internete, kiekvieną dieną ten po keletą valandų. Nepaisant to, 2008 metais Lietuvos ryšių reguliavimo tarnybos organizuoto tyrimo metu paaiškėjo, kad ne 26% tėvų nekontroliuoja, ką jų vaikai veikia internete ir netaiko jokių priemonių. Pasaulinio tyrimo atlikto tais pačiais metais duomenimis, daugiau kaip pusė 10-17 metų mokinių internete skelbė asmeninę informaciją, o kas 20-as bendraudamas internete su nepažįstamais žmonėmis, su jais kalbėjosi apie lytinius santykius. Todėl atkreipti tėvų dėmesį ir padėti jiems apsaugoti vaikus nuo patyčių, seksualinio išnaudojimo ar kitų kompiuteryje bei internete slypinčių pavojų, besaikio žaidimo, žalingo turinio, pernelyg didelio atvirumo socialiniuose tinklalapiuose ir buvo svarbiausias filmo iniciatorių Lietuvos ryšių reguliavimo tarnybos, švietimo ir mokslo ministerijos, bendrovės Microsoft Lietuva, Lietuvos žmogaus teisų lygos ir kitų tikslas. Šitos problemos, apie kurias mes šnekam, jos yra bendros ir Lietuvai, ir Latvijai, ir Pietų Afrikai, ir Šiaurės Amerikai. Tai yra viso pasaulio problemos. Sakysim, tuose socialiniuose tinklalapiuose, kuriuose dabar mirksta mūsų vaikai ir paaugliai, tai bendrai pasaulio mastu yra apie 600 milijonų. Ar piliečių, kurie yra socialiniuose tinklalapiuose, kurie ten skelbia savo asmens duomenis, jie skelbia visokius vaizdelius, filmuotas medžiagas, jie skelbia, kur jie yra, kur vaikšto, kur važiuoja, taip toliau. Žinoma, tie duomenys yra panaudojami piktiems tikslams ir tas labai liūdina. Ir vat mūsų tas ir buvo pagrindinis tikslas, kad tėveliai, susimastykim, ką jūsų vaikai ten daro. Ir mūsų filme taip, ten yra pateikiama tokios paprasčiausios rekomendacijos, ką tėvai turėtų daryti, kokių priemonių turėtų imtis, ką jie turėtų instaliuoti savo vaikų kompiuterius, kad vis tik tai nebūtų ant tiek prieinama, ką vaikai turėtų, ko neturėtų dėti į viešai prieinamus tinklalapius ir taip toliau. Tai būtų pati pradinė šviečiamoji tokia priemonė, kuri paprastai pasakytų, kad internetas yra ne tik tai edukacinė, ne tik tai informacinė, kultūrinė erdvė, bet taip pat ir šiukšlyno erdvė, taip pat ir pornografijų, pedofilijų ir visokių kitų blogų reiškinių erdvė. Kad pavojų apstu liudija ir tai, jog nuo 2007 balandžio Lietuvoje veikianti speciali karštoji linija gavo beveik 1150 pranešimų apie neteisėtą ar žalingą informaciją internete, o vien per 9 šių metų mėnesius 323 pranešimus. Tarp jų daugiau negu 200 apie galimą pornografiją, 60 apie galimą vaikų seksualinį išnaudojimą, per 50 apie galimą rasizmą, ksenofobiją ar smurto skatinimą. Turėdami tą pranešimą, mes galime tik tais informuoti atitinkamas institucijas, kad yra toksai žalingas turinys, yra tinklalapis. Mes patys dėja kol kas nieko negalime daugiau padaryti ir be jokios abejonės mes pranešam atitinkamam institucijom. Ir kai kada rezultatas būna. Pavyzdžiui, mes turime šitų mūsų pranešimų, reiškia, pasekoj 4 bylas, kurios baigėsi baudžiamosiomis bylomis, jeigu taip galim pasakyti. Bet taip pat dar yra ir visa eilė dešimtimis skaičiuojamų žalingų turinių atvejų, kai
nieko nebuvo imtasi toliau, negu kad pranešta. Mes negalime nei uždaryti tų tinklalapių, nei kažkaip kitaip paveikti tų turinių kūrėjų, skleidėjų, laikytojų, saugotojų. Anot ryšių reguliavimo tarnybos atstovės, nevienareikšmiškai vertinamas ir nemažai kritikos sulaukęs nepilnamečių apsaugos nuo neigiamos informacijos įstatymas šių problemų išspręsti nepadės. Reikia kito. Šiai dienai visa ta veikla, kuri yra vykdoma su internet paslaugų teikėjais, su hosting paslaugų teikėjais, jinai vykdoma ant garbės žodžio ir ant geranoriškų susitarimų pagrindų. Jeigu koks nors hostingo paslaugų teikėjas atsisako pašalinti turinius, viskas. Tas įstatymas yra orientuotas į turinį. Turi būti tiesiog atskiras įstatymas informacijos ir tinklų saugumui, nes tai yra daugiau susiję su tinklais. Dokumentinis filmas Tinklas, sukurtas parėmus Europos komisijai ir yra ES programos Saugesnis internetas dalis. Tikimasi, kad jie artimiausių metų parodys bent vieną iš didžiųjų Lietuvos televizijų. Tai svarbu ir berniuko simpatijai, tačiau jai tai tik žaidimas. Susirašinėjimo detalėmis jį dalijasi su savo draugais. Kas atrodė asmeniška, tampa viešam.